Ekodu šiluma - kokybiški ir patikimi oras vanduo - šilumos siurbliai. Saurida - šildymas ir vėsinimas jūsų namams - patogesniam gyvenimui. Labas rytas. Kalendorinį rugpjūtį pradeda laida Statybų gidas, vėl šeštadienis, vėl 9:30 ir mes norime jums papasakoti apie tai, kas aktualiausia dabar statybų rinkoje. Kokios tendencijos, kokias užduotis gauna architektai, ko nori užsakovai ir galų gale, kas šiandien yra madinga, tvaru, bet ir ilgamžiška. Paklausykite, ką pasakoja architektūros virtuozai. Dažnai sakoma, kad vasara yra intensyviausių statybų metas, tačiau šių metų vasara kitokia. Aišku, ir pernai, ir užpernai taip pat sakėme, kad metai nestandartiniai. Iš tikrųjų, statyba, kaip jinai šiek tiek galbūt apstojo dėl tos visos priežasties, nu, apie kurią visi žinoma, ne, tai labai panaši situacija buvo, kai prasidėjo COVID-as, irgi buvo periodas, kai šiek tiek viskas apstojo, keli mėnesiai, žmonės suprato, kad gyvenimas tęsiasi ir juda toliau, todėl statyba įsibėgėjo, ne, su laiku. Šiandien dienai mes matom tą patį. Buvo terminas, kai šiek tiek viskas apstojo, buvo nerimas, dabar tas nerimas pabiškį jau kaip čia atslūksta ir viskas pradeda judėti toliau. Na, o statybininkai su kokiom, arba statytojai su kokiais dabar iššūkiais susiduria, tai dažniausiai yra tiesiog medžiagų tiekimas. Ne? Dabar jau nėra, kaip čia, didelis klausimas kaina, jeigu kažkas pasiruošęs yra statyti, nes supranta, kad kaip be būtų, infliacija jinai yra, ne, pinigai nuvertėja, tai kuo greičiau prasisuksiu, kuo greičiau pasistatysiu savo pastatą, kuo greičiau užsisakysiu medžiagas, tuo tikėtina, kad sąlyginai turėsiu pigesnį. Nepaisant neramios situacijos aplinkui, rinkos tendencijos ir gyventojų poreikiai mažai kinta. Pats tas standartas, ko žmonės ieško, kalbant apie individualius namus, ne, tai jisai nesikečia, ne, tai yra 150 kvadratų, maždaug 120-150 kvadratų namas su garažu. Čia yra toks vidutinis namas, jaunai šeimai, sakykime, pirmas būstas. Kai jau stato antrą namą, ne, tai tas poreikis tikėtina, kad jis bus šiek tiek didesnis. Brangstančių žaliavos ne vienintelis galvos skausmas tiems, kas norėtų artimiausių metų baigti savo statybas. Meistrai už savo paslaugas nori gauti didesnį atlygį. Ar paslaugų kainų kilimas yra logiškas, kartais galima suabejoti. Panaši situacija buvo ten 2007 metais, ne, kai statybos buvo, nu, kaip čia pykė, ir kai buvo darbuotojų trūkumas, tai tais laikais matėm, kad tiesiog ta kaina diktuodavo statybininkai. Šiandien matom tą patį. Ypač jeigu viskas gerai, jeigu tai yra kokybiškas darbuotojas, ne, jeigu tu žinai, kad tas paslauga atliks kokybiškai, bet kai vyksta tokia situacija rinkoje, tai yra, kaip čia, yra taip ir piknaudžiaujama. Piknaudžiaujama ne vien tik tai iš tų kokybiškų darbuotojų, bet atsiranda tokių alė meistrų, kurie padirbėjo pusmetį su kažkuo, o dabar aš jau pats varysiu ir ateina ir tau pradžioje pasako vienokią kainą, po to praeina kažkiek laiko ir dar tą kainą pakelia, nes, nu, supranta, kad tu esi priklausomas nuo jo ir jeigu ne aš, tai niekas tau kitas nepadės. Ir po to ir kokybė nukenčia dėl to ir taip toliau ir panašiai. Tai taip, tai yra. Nu, tai yra normalu, taip, tokia tikriausiai yra žmogaus natūra, ne, kiekvienas tas siekia savo naudos, o statybų sektoriuje, tai tas ypač juntama, todėl galbūt vertėtų pagalvoti, su kom tu dirbi, ne, kokius tu partnerius pasirinki, pasitikrinti, kiek laiko rinkoje veikia, ir jeigu tai yra įmonė, kuri moka mokesčius, ne, kurios darbuotojai yra susamdyti, tai tikėtina, kad ten tokių nesusipratimų, tokių bairių, žargonų kalbant, nebus mažiau. Planuodami statybas įvertinkite įvairias aplinkybes, taip pat nestokokite optimizmo. Be abejo, vasaros pabaigoje visi dar žiūrime į termometrą, žiūrime į saulę, norime, kad būtų geri orai, o tie, kas turi saulės elektrinės, aišku, nori, kad tos elektrinės generuotų kuo daugiau brangstančios elektros energijos. Kaip pasirinkti ir tiekėją, kaip pasirinkti namo stogo šlaitą, kaip viską padaryti, kad galų galę ta elektrinė jums tarnautų ne metus, ne dviejus, ne trijus, o 10, 20 arba dar daugiau. Klausimų yra tikrai pakankamai daug ir apie tai reikia kalbėti. Saulės elektrinių bumas tęsiasi. Naujų namų savininkai, nedidelių namukų gyventojai, verslo įstaigos, žaliosios energetikos kryptimis suka daugelis. Žengdami koja kojan su technologijom ir atsižvelgdami į klientų poreikius, šiandien kalbėsime apie saulės elektrinės privačiuose namuose.
Vis daugiau žmonių kreipiasi su šiuo klausimu ir kaip pradedi domėtis, daugiau kyla įvairių abejonių, neaiškumų, mitų ir visokių kitokių pamąstymų. Tai yra labai natūralu. Bet skubu nuraminti, kad saulės elektrinės tai nėra labai didelė naujovė Lietuvoje ir vis daugiau privačių namų jas įsirenginėja. Pradinė investicija dažnai būna mažesnė, negu pradžioj vartotojai įsivaizduoja, nes galima pasinaudoti valstybės teikiama parama, kuri sumažina net iki 30% investicijų saulės elektrinę. Taip pat turime labai palankias sąlygas pirkti išsimokėtinai leasingu. Kaunietis Tomas sako, kad pradiniu stimulu buvo kaimyno sprendimas įsirengti saulės elektrinę. Mes pasitarę su žmona pagalvojame, kad gal tai būtų visai neblogas papildymas ir mūsų būstai. Kadangi mes buvom kaip ir nauja kuriai, gyvename čia vienerius metus. Iš tikrųjų, sąskaitos tai nebuvo tas variklis dėl ko. Tai gal ta pati pagrindinė mintis tai buvo noras prisidėti prie aplinkos tausojimo ir tas galbūt žalumo aspektas, ar ne, kad mes naudojamės atsinaujinančius energijos išteklius ir taip galime aprūpinti savo būstą. Dar buvo kaip ir paskata, tai valstybės teikiamas finansavimas, parama, tai skaičiuojant patį atsiperkamumą saulės elektrinės, tai buvo faktorius, kuris pagreitina tiesiog atsipirkimą saulės elektrinės. Natūraliai kyla klausimas, taigi per kiek laiko atsiperka tos investicijos ir kas yra tie esminiai faktoriai, kas įtakoja atsipirkimo laikotarpį. Taigi labai svarbu visą laiką įvertinti teisingą elektrinės galios parinkimą, kad jinai optimizuotai sugeneruotų jums reikalingos elektros kiekį, tai kad jinai nei nebūtų per didelė, nei per maža. Reikia labai atsižvelgti į savo vidutinį metinį elektros suvartojimą. Taip pat statant į saulės elektrinę namo stogo reikia žiūrėti stogo šlaitus ir ar yra ar nėra šešėliavimas, kas irgi įtakoja efektyvumą. Nuo realių energijos poreikių ir namo architektūrinių sprendimų priklauso ir saulės elektrinės galingumas. Tomo namo stogas sutalpino 5 kW galę galinčius gaminti modulius. Realiai kasdien atsidarau programėlę, žiūriu, kiek tų kilovatų valandžių prigeneruota, čia saulė šviečia, ar ne, tai tas toksai buvo gal pirminis. Stimulas labai yra ir noras žiūrėti, kaip čia kas vyksta, ar ne. Birželio mėnesį sugeneravo, tarkim, dvigubai didesnį kiekį, negu mes sunaudojame savo būtyje. Bet taip iš tikrųjų yra, kad vasaros ir rudenį, tas sugeneruotas kiekis yra didesnis, kuris paskiau, kaip sakant, nukeliauja pasaugojimui į ESO tinklus, o paskiau žiemą, ar ne tamsių paros metu, tada yra naudojama mūsų reikmėm, ar ne? Ir to realiai pagal skaičiavimus turėtų pakakti. Rinkoje pastebime, kad nekilnojamasis turtas, kuris jau turi įrengtą saulės elektrinę, yra aukštesnės vertės. Taigi ta investicija tikrai apsimoka. Ir netgi ir dabar, kol dar turime to saulės spindulių, dabar yra pats geriausias laikas įsirengti saulės elektrinę, kad jūs jau galėtumėt pradėti ją naudotis, mėgautis ir tapti žaliuoju elektros vartotoju ir gamintoju. Gal ir jums jau metas priimti sprendimą. Jo labiau, kad valstybės parama gali apčiopiamai sumažinti išlaidą saulės elektriniai rengti, o nauda jūs džiugins ne vieną dešimtmetį. Dabar trumpa reklamos pertraukėlė. Neperjungite kanalo, statybų gidas grįš po kelių minučių. Ekodu šiluma. Kokybiški ir patikimi oras vanduo šilumos siurbliai. Saurida – šildymas ir vėsinimas jūsų namams. Patogesniam gyvenimui. Ekodu šiluma. Kokybiški ir patikimi oras vanduo šilumos siurbliai. Saurida – šildymas ir vėsinimas jūsų namams. Patogesniam gyvenimui. Sveiki sugrįžę po reklamos. Čia laida Statybų gidas, kuris siūlo pakalbėti apie ne pačią maloniausią situaciją. Jeigu, pavyzdžiui, grįžtate iš atostogų arba iš ilgesnės kelionės ir randate namuose, na, tiksliau sakant, nerandate. Kažko, kas atrodo gal nedidelis daiktas, bet didelė vertybė. Vagys neatostogauja. Ir kaip nuo jų apsisaugoti, kaip padaryti savo namų turtą sunkiai pavagiamu, arba kaip jį rimčiau apsaugoti, pasakojame dabar reportaže.
Kartais tiesiog neįmanoma įvertinti įspūdžių, prisiminimų, kurie gali būti saugomi, pavyzdžiui, kompiuteryje arba išorinėse laikmenose. Mažos patalpos yra ofisiukai, parduotuvės nedidelės ir praradus kažkokią tais įrangą ar kompiuterinę techniką darbas sustotų. Tai kad užtikrinti savo patalpų saugumu, reikia sustiprinti jas, atitinkamą apsaugą, tai dūmų užsklanda. Patekus į patalpas per 15 sekundžių yra užpučiama rūku ir ar tai yra didelės ar mažos patalpos. Kiekvienom patalpom yra atitinkamo dydžio įrenginys ir jisai veikia vienodai greitai. Vagim patekus į patalpas iš karto nieko nebesimatys, ko nematai, to negali ir paimti. Tiršti dūmai, primenantis rūką, matomumo saugomose patalpose sumažina iki minimumo, taip apsunkindami vagių užduotį. Šitie dūmai tai yra saugus maistui, saugus technikai. Jūs galima naudoti ten, kur yra meno vertybės. Kalbant apie Mitsubishi Electrics, tai turiu pasakyti, kad vagys dažnai nesirenka ką nešti. Jeigu jie mato tiesiog kažką supakuotą naujus daiktus dėžėse, ima už tų dėžių ir neša. Tai ne visada būna turinys įvertintas kaip vertė. O išnešus atitinkamus daiktus, ten, kaip ir kondicionieriai, susideda iš kelių dalių. Netekus vienos dalies, neteks vertės ir kita dalis. Reiškia, ir klientų nebus galima pasirūpinti. Jeigu įvyktų kokia nors vagystė, manau, kad labai sutrukdytų aplamai darbui, visam ritmui darbo ir, žinoma, tikimybė nuvilti klientus. Urfoki yra Lietuvoje jau dešimtmečiais. Pats gamintojas yra Italijos. Ir daugiau kaip 30 metų kaip gamina šią įrangą. Įranga yra suteikiama 5 metų garantija, jinai negenda ir visada labai stabiliai veikia, 100% apsaugo. Įvykių yra jau atsitikę nemažai, yra atsitikimų ir Maximos produktuvėse, kada kesinamas į cigarečių salelės ir bandoma išnešti cigaretės, yra į alkoholio skyrius kesinamasi ir vagystės buvo sustabdytos, nebuvo niekas išnešta. Buvo matoma tik kaip vagis, taip pat nežinas iš patalpų. Jeigu galvojate, kad savo namuose nieko vertingo neturite, tikrai klystate. Netekus, kad ir mažų, bet labai brangių įvairiomis prasmėmis daiktų, patirtumėte ne tik materialinių nuostolių. Individualus segmentas yra kaip ir verslas, jisai irgi ieško komforto. Ir kaip žinom, komfortas tai yra tada, kada jaučiamės saugus, to reikia pasirūpinti, kaip ir įsistatyti, sakykime, ar vėsinimo įrangą, ar šildymo įrangą, taip ir saugumo technikos reikia. Žmonės statosi namus priemiesčiuose ir tenais laiko vis didesnės vertės turtą. Tai kada nėra namie, viską galima išnešti labai greitai ir didelės vertės mažus daiktus. Dūmų apsaugų montuotojai jau įprato atsakinėti į klausimus. Ar šios apsaugos neįjungs, pavyzdžiui, namų augintiniai? Galite būti ramus. Įranga suveiks būtent tada, kai to reikės. Laidos pabaigoje dar viena teisinė ir su teisės reikalais susijusi situacija. Statybų teisės ekspertė tikrai patars, ką daryti arba ko nedaryti, kad įsivėlę į dideles arba mažas statybas į remontą arba kažkokio projekto įgyvendinimą nesusidurtumėte ir su valdiškomis institucijomis ir neturėtumėte didesnių problemų su rangovais. Tie, kas mėgsta skaityti detektyvinius romanus ar žiūrėti detektyvinius filmus, puikiai žino, kas yra įrodymai. Statybose dėja kartais įvairių kriminalus primenančių situacijų taip pat pasitaiko. Tikrai norisi palinkėti, kad tokie nemalonumai jūsų statybų nelydėtų. Rangovai tapo šiek tiek išmanesni ir jie jau dažnai ne tai, kad dingsta tiesiog iš objektų, nebetlieka darbų po ginčo, tačiau jie sako štai ką, ne mes kalti, statytojas kaltas, neparūpino mums laiku to ar ano, dažniausiai būna prisirinkę pilną įrodymų, ko statytojas dažnai nepadaro. Foto nuotraukų, video įrašų, ten iškarpytų, neiškarpytų, kurie tinka jų situacijai ir panašiai. Ir iš tikrųjų, vėlgi praktikoje ta situacija tokia išaiškėjusi tendencija yra, kad jau rangovai tam tikrais atvejais save daug labiau saugo nei tie statytojai. Tai reikėtų kažkaip tai atidžiau analizuoti tas situacijas ir tam tikriems požymėms išaiškėjus, kad rangovas kažką jau netaip daro objekte. Tam, kad jis ateityje neapkaltintų jūsų ir neprašytų taikyti atvirkščiai jums atsakomybės už jo neatliktus darbus ir neapkaltintų jūsų, reikėtų dirbti su įrodymais. Darbas su įrodymais gali išgelbėti jūs nuo labai didelių ieškinių reikalavimų sume ieškininių reikalavimų. Tai reiškia, kad jūs turite nepatingėti rašyti raštus, kad ir kaip tai atrodytų nuobodu.
reikalauti vykdyti įsipareigojimus. Negavus atsakymų arba neįteikus jų atitinkamai tai reaguoti. Fiksuoti antstolio pagalbą tam tikrus įrodymus, nes jų jau bus arba ar neįmanoma nuginčyti teisme, arba bus sudėtinga tai padaryti. Tai susirinkus maksimaliai visus įrodymus, jau didėja tikimybė, kad jūs tą versiją, kuri dažnai, tikrai sakau praktikoje, būna išgalvota rangovų, na, pavyks paneigti. Kitu atveju, neturėdami tų tokių svertų rimtesnių, iš tikrųjų galite patekti į tokią situaciją teisme, kai darbai nebus atlikti, jūs turėsite nuostolius prieš trečiuosius asmenius ir juos privalėsite atlyginti, tačiau rangovas turės žymiai daugiau įrodymų, kad dėl jūsų kaltės nebuvo laiku atlikti tie darbai. Tai, na, vis dėlto reikėtų saugoti save, nes atsakomybė didžiausia tenka statytojui. O rangovų ir už jų esančių subrangovų jų visada bus įvairių ir įvairiausių ir jų visada pasitaikys. Tai vėlgi reikėtų apsisaugoti visų pirma save ir automatiškai jūs apsaugosite daug labiau savo pirkėją. Ir žinoma, nors naujausios tendencijos rodo, kad iš tikrųjų ir pačių statytojų yra, patikėkite manim, įvairiausių. Kai kurių įmonių sukuriamos vos vienam projektui gyventinti ir nespėjusios parduoti turto pradeda bankrutuoti. Tačiau noriu atkreipti dėmesį, kad tokie įmonių vadovai ir akcininkai, na, neturėtų labai džiaugtis savo tokio elgesio, kadangi teismų praktika jau tampa pakankamai jiems nepalanki. Ir esant tokiai situacijai, kai tiesiog įmonė yra akivaizdžiai sukuriama vienam projektui, visi nekilnojamų turto objektai parduodami ir staigiai vyksta bankrotas, iš tikrųjų kelia abejonių ne tik dėl tyčinio bankroto, tačiau kelia abejonių ir klausimų labai daug, ar tai neturėtų būti asmeninė vadovų, ar netgi tam tikrais atvejais ir akcininko atsakomybė. Tai galvoti taip, kad iškepsiu vieną įmonę, padarysiu projektą, išparduosiu viską ir bėgsiu, kad nereikėtų atsakyti už atsiradusius nuostolius, už defektus ir panašiai prieš pirkėjus, na, jinai nėra visai teisinga, kadangi šiandien dienai jie jau stovi visiškai ant rizikos. Nors šviesos lauke vis daugiau, įvairių šešėlių statybų versle pasitaiko. Ir jei norite, kad galimų problemų ateityje būtų mažiau arba jų nebūtų, nepatingėkite skirti laiko rodos elementariems dalykams. Fiksuokite tai, kas vyksta statybvietėje. O jei reikia pagalbos, pasikonsultuokite su statybos teisės ekspertais, vardan savo saugumo ir ramybės. Dėkojame už dėmesį laidai Statybų gidas. Susitinkame lygiai po savaitės, kitą šeštadienį tokiu pat metu. Jeigu kažko nespėjote pamatyti arba norite pažiūrėti laidos kartojimą, tv3play.lt yra visos mūsų laidos, o YouTube paskyroje, mūsų laidos YouTube paskyroje, rasite visus atskirus reportažus. Likite sveiki ir iki pasimatymo po 7 dienų. Ekodu šiluma – kokybiški ir patikimi oras vanduo šilumos siurbliai. Saurida – šildymas ir vėsinimas jūsų namams, patogesniam gyvenimui.